Antras žingsnis, ane, šitas plaukimas. Ir dar reikia trečio. Vėl arba su kinysis. Kinysis dar yra vežiai. Taip, polė veidė. Ja, su faultepais jie čia, žinai. Bum, bum, va, toliau ten linksminas jie. Va, tai ką mes turim? Mes turim va tokią muzikėlę. Jie ten krikštojo kažką. Wuuu! Aha! Bet jaučiam tokį va kontrastą. Kažkas lyg ir gėdingo ir dėlė grėsmingo. Ane? Tai va, tai visą šitą mes matom ir visame tame dar ant viršaus yra tavo prancūziškos frazės. Dishes. Važiuojam. Vo. Wow. Ok. Bum. Ratatui. Nu tai va, ok. Čachtatang. Bet ir žinai ką, kažkaip norėtųsi... Va, suflė yra. Ok, suflė. Kiš. Kiš, of course. Nu, kiš, of course, ja. Aujourd'hui, pour notre dîner, j'ai préparé les croissants au chocolat. Les croissants au chocolat. Bon, gali būt, kad masuotė net atsitraukia nuo jos, ane, kad jinai nebešoka masuotę su jie staiga ir žiūri, kas vyksta su jie. Pagavau. Arba masuotė jai padeda sukurti šitą, nes masuotė galėtų ją stumdyti, gaudyti, suprantyti, traukti. Tas labai gerai, padeda fiziškai. Gerai, tokie šiolaik, nu gerai, gerai, klausyk, aš nenoriu dabar trukdyti. Ir paskutinį momentą, jei, kad užsuktų, supranti, ir jinai čia vat viena tada priešais. Apsvarstyti taip jau ir to principo laikyti tam kūrinį ar tekste. Gerai. Tai ačiū Jums labai. Dėkui. Viso. Kaip kalba skonėsi. Nuostabi konsultacija, nuostabi. Aš noriu parodyti, kiek jie gali. Bet normaliai. Čia tu yra? Tai jam biškai būtų natūraliai. Šiandien man suėna 31 vasaros. 31 vasaros naktis. 31 valanda ir 31 minutė.